Sveiki dar kartą. Šiandien apie cukrų. Jau buvau parašęs straipsnį būtent apie cukrų, susilaukė pakankamai nemažai susidomėjimo ir dabar šiek tiek dar jį praplečiau ir būtent viską aptarsiu video įraše. Taigi, pirmas dalykas, kai pas mane ateina klientas ir kalba pakrypsta apie mitybą, aš paklausiu apie cukrų. Neįtikėtina, kokią didžiulį įtaką mūsų gyvenimams cukrus iš tikrųjų turi. Pradedant kalbėti apie cukrų, reikia pabrėžti, apie kokį būtent kalbame. Kalbame apie rafinuotą, perdirbtą cukrų, sudarytą iš dviejų molekulių, tai yra gliukozės ir fruktozės, kuris yra pridedinamas būtent gamintojui. Net jei gamintojai rašo, kad nėra pridėtinio cukraus, dažniausiai jis pakeičiamas saldikliais, kurie nuo tyrimų gali būti nutukimo, smegenų auglio ir prostatos vėžio priežastimi. Tačiau šita hipotezė, kur kol kas dar nėra patvirtinta su žmonėmis, buvo tik tai tyrimas padarytas su gyvūnais. Pridėtinis cukrus pasaulyje tapo didžiausiu visuomenės priešu numeris 1, faktas. Po teroro istorijos. Jei viskas vyks tokiu pat tempu, tikimasi, kad vaikai per ateinančius 30 metų, pakankamai greitai, turės trumpesnį gyvenimo laikotarpį už savo tėvus. Inkstų, kepenų, širdies ligos, netgi amputacijos, apakimas, demencija, visą tai gali sukelti cukrus. Įdomus faktas. Cukrus atitinka iš tikrųjų visus alkoholiui būdingus kriterijus. Tai yra, alkoholis yra energijos šaltinis, tačiau nėra maistinė medžiaga, kaip ir cukrus. Organizme nėra jokios iš esmės biocheminės reakcijos, kuri reikalauja alkoholio. Cukrus taip pat, kai geriama nesaikingai, jis daro žalą organizmui. Visiškai tas pats ir cukrus. Mes iš esmės neleidžiame vaikams gerti alkoholio, bet visiškai nesusimąstome, duodami jiems stiklinę Coca-Colos, Pepsi gėrimo ar tų sveikų 100% sulčių. Vaikai gauna ligas sukeliamas alkoholio, negerdami alkoholio. Iš esmės, cukrus yra, iš viso to, ką pasakiau, vaikų alkoholis. 42 milijonai vaikų iki 5 metų pasauliniu mastu yra nutukę arba su viršsvoriu. Tačiau net ir lieknas vaikas gali sirgti cukraus sukeliamomis lygomis. Tėvai galvoja, kad vaikas, jeigu lieknas valgyti cukrų, nieko čia tokio, nėra blogai. Tokia pat situacija ir su suaugusiais. Vaikai iki 1980 metų niekada neturėjo 2 ligų. Tai yra antro tipo cukrinio diabeto ir suriebėjusių kepenų ligų. Suriebėjusių kepenų liga, tai iš esmės, kai gauname daug cukraus, kepenys nespėja išskirti insulino ir cukrus kepenyse yra verčiamas į riebalus ir tie riebalai kaupiasi būtent kepenyse. Dabar šios 2 lygos yra epideminės visame pasaulyje. Didžioji Britanija, pavyzdžiui, 1 iš 5 vaikų pasirodžiusi darželyje jau yra nutukęs ir gal pasirodys sveikinga, tačiau kai darželį baigia, skaičius tampa netgi 1 iš 3. Antro tipo diabetas išsivysto tiesiog dėl blogos mitybos ir cukrus yra iš esmės didelė to dalis. Cukrus gali paveikti netgi nervus ir kraujagyslės ir kai kuriais atvejais tai baigiasi netgi galūnių amputacijomis. Įdomi statistika, Didžiojoje Britanijoje vėlgi padaroma per metus apie 7000 amputacijų. Tai yra 130 žmonių per savaitę. Palyginimui tos pačios Britanijos per 13 metų dėl karo Irake ir Afganistane buvo atlikta vos 300 amputacijų. Žmonės antro tipo diabetu taip pat turi netgi 50% didesnė tikimybė, kad išsivystys Alzheimerio liga. Šiek tiek toliau nuo Didžiosios Britanijos, Meksika.
Meksikoje suvartojama virš 2 litrų kolos žmogui per dieną. Šiauriai daug. Dėl cukraus pertekliaus ten buvo atlikta 75 tūkstančiai galūnių amputacijų vien 2013 metais. Iš tikrųjų, pas meksikiečius iš ten tiesiog galima netgi pamatyti tokių vaizdų, kai mama laiko kūdikį iki 1 metų ir tiesiog, kaip natūraliai pas mus Europoje, tarkim, vaiką girdo iš pieno buteliuko, tai tenai tiesioginė prasme girdo Coca-Cola. Žinant, iš tikrųjų, žinant šios laikus, būnant vaiku, tikrai sunku paveikti nuo cukraus. Iš esmės apie 90% prekių prekybos centruose vaikų akių lygyje laikomi nesveikais produktais. Net 75% maisto produktų turi pridėtinio cukraus. Atsiprašau. Vėlgi, Didžiojoje Britanijoje 26 tūkstančiai pradinės mokyklos vaikų eina į ligonines dėl supuvusių dantų ir jiems kartais pusė ar netgi beveik visi dantis yra ištraukiami. Ir nesvarbu, kiek kartų plausite dantis, jei gersite ir valgysite daug cukraus, valymas dantų tikrai nepadės. Tiesiog pasaulyje dar nėra išrasta tiek ir tokios dantų pastos, kad padėtų. Kaipgi dabar, daug kalbėjau apie vaikus, kaipgi dabar dėl suaugusiai. Didžiulis tyrimas trukęs 8 metus ir įtraukęs į daugiau nei 90 tūkstantį moterų tik patvirtino hipotezę, kad tuo metu hipotezę, ko gero, kad cukrus susijęs su nutukimu ir antrojo tipo diabetu. Kaip ir jau dabar nieko naujo, ne? Dar vienas masinis tyrimas su daugiau nei 75 tūkstančiais tiriamųjų, vėlgi moteris, parodė, kad tiesioginį ryšį tarp paprastųjų angliavandenių suvartojimo, tai iš esmės paprastieji angliavandeniai tiesiog cukrus, nieko daugiau beveik. Būtent parodė tiesioginį ryšį tarp jų ir širdies ligų. Negana to dar sugebėjau netgi atrasti tyrimą, kuris nustatė stiprų, ne šiaip ryšį, bet stiprų ryšį tarp cukrų suvartojimo ir depresijos. Ir tai buvo atrasta net 6 skirtingose valstybėse. Pasaulinė sveikatos organizacija rekomenduoja iš esmės nedaugiau 6 šaukštelių cukraus per dieną. Vaikams berods iki 1-2 metų visai nerekomenduojama. Taigi tai yra apie 25 gramai, 24-25 gramai per dieną. Europoje beveik visose šalise suvartojame apie 28-40 šaukštelių. Skirtumas pakankamai didelis nei rekomendacija, ne? Ir iš tikrųjų, tuoj pasakysiu, kodėl taip yra. Štai pavyzdys. 0,33, tai yra skardinė Coca-Colas, turi nuo 9 iki 11 šaukštelių cukraus. Štai vieną skardinę išgeriame ir mes jau beveik 2 kartus viršėjome nustatytą ribą. Toliau mažas Actimel jogurto buteliukas, kuris taip yra išreklamuotas, koks jis nuostabus, koks sveikas, jis turi gerųjų bakterijų, ne? Jis turi apie 2-2,5 šaukšto cukraus. 100 gramų Karūnos baltasis šokoladas beveik 16 gramų, beveik 16 gramų šaukštelį. 100 gramų Pergalės pieniškas šokoladas daugiau nei 12 šaukštelių. Taigi, kodėlgi mes vartojame tiek daug cukraus? Kai mes matome saldų maisto produktą, mūsų smegenys aktyvėja. Daugiau kraujo teka į smegenų dalį, kuri susijęsi būtent su apdovanojimu. Kai prarijame cukrų, pozityvūs impulsai keliauja į smegenis. Ir daugybė tų impulsų leidžia jums išmokti, kad suvalgius cukraus jums tiesiog malonu. Cukrus smegenyse padaro tokį pat biocheminį reiškinį, kokį sukelia visas narkotinės medžiagas. Dabargi gamintojai bando mus įtikinti, kad visos kalorijos lygios. Žmonės galvoja, kad jos lygios, kad pavalgius
kalorijos nukeliauja į kažkokią vieną stebuklingą vietą kūne ir iš ten iškeliauja po visą kūną. Visiška netiesa. Iš kur tos kalorijos atkeliauja būtent ir nusprendžia, kur jos keliaus kūne ir ar jos sukels ligas ar ne. Tačiau maisto korporacijos nenori, kad jūs taip galvotumėte, aišku. Jos nori, kad galvotumėte, kad tai dėl energijos pusiausvyros, tai dėl atsakomybės už save, ar jūs sportuojate ar ne. Tiesiog valgykite mažiau, sportuokite daugiau. Jei esi nutukęs, tai yra tiesiog tavo kaltė dėl blogų maisto pasirinkimų. Kad suprastumėte etiketes ant maisto produktų, iš esmės jums reikia storų akinių ir diplomų susijusią su mityba. Ir dar tai, ko gero, ir tai bus dar per mažai. Kad jums lengviau būtų, pasakysiu, kad yra per 50 cukraus formų ir pavadinimų. Dabartinį cukraus žymėjimo etiketėse politikai berods 2010 metais priėmė Briuselyje ir iš esmės kvailesnio žymėjimo, ko gero, nebuvo galima ir sukurti. Kodėl nebuvo galima, pavyzdžiui, rašyti, kiek šaukštelių būtent tame produkte, kodėl nebuvo galima sukurti diagramas ir tiesiog raudona dalis būtų cukrus. Žmogus, jeigu tiesiai ant viršaus produkto pamatytų, kad pusės skritulinės diagramos raudonai yra cukrus, tai galbūt vegas, gal ir nepirktų, gal susimastytų. Tiesiog, korporacijos nenori, kad jūs žinotumėte, kiek cukraus yra per daug, nes jei žinotumėte, iš esmės, sausi pusryčiai nuo stalų dingtų akimirksniu. Berods 1944 metais visų didžiųjų Jungtinių valstijų tabako gamintojų vadovai kongrese nubalsavo, kad nikotinas nesukelia priklausomybės. O, naujiena, ne? Iš esmės tą video netgi galima ir YouTube surasti, kur būtent jie tiesiogiai pasako: aš įsitikinęs, aš manau, kad nikotinas visiškai nesukelia jokios priklausomybės. Tai iš esmės dabar panašus maisto gamintojų neigimas vyksta ir su cukrumi. Pasirinkti tinkamą maistą mūsų atsakomybė, teigia korporacijos, ar ne? Tai galime padaryti tik jei turime tinkamos informacijos ir pasirinkimą. Pasirinkimą, gal ir turime, ar ne? Bet blogai tai, kad informacija velniškai klaidinga, ne? Ne visi tie maisto produktai iš tikrųjų yra išvengiami, ne? Jie visur. O mums pateikiama informacija vėlgi, kaip aš sakiau, klaidinanti ir paini. Suprantu, kad gamintojai turi turėti sėkmingą verslą, tačiau kai tai tiesiogiai kenkia žmonėms, manau, kad kažkas tikrai negerai. Taigi, išvalykite savo lentynas nuo cukraus ir sėkmės. Iš tikrųjų, sėkmės darant būtent vien tai. Jau vien išvalyti lentynas nuo cukraus bus velniškai sunku. O ką kalbėti apie jo atsisakymą. Taigi, šio vakaro tema vėlgi baigta. Cukrus, sėkmės jo atsisakant. Iki.